Garbė Jėzui Kristui, mėly Karmelitų kanalo prenumeratoriai, svečiai, kviečiame atsimelsis valandų liturgijos vakarinę maldą švenčiausios mergelės Marijos nekaltojo prasidėjimo dienoje. Dieve, teik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievui Tėvui, Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Aleliuja. Skaičioji Dievo motina, tyrųjų priegloba yra. Aukštybių džiaugsmas ir dangaus, tu vartai ir viltis žmogaus. Tu tarp erškėčių lelyje, tu balandėlė nekalta, liauna šakelė, želinti, žaizdotų mūsų gydyti. Tu bokštas neįveikiamas žvaigždė virš jūros klystkelių, apsaugo ginklus nuo klastų, iš jų savo šviesą vaduok. Klaidų šešėlius sklaidyk, pro sėklumas vilingas vesk. Paklydusius bangom lydėk, į saugų uostą nuplukdyk. Viena nepalytėta į gimtosios mūsų nuodėmės, šabangas, žalčias žlugdyk, gynėja mūsų nepleisk. Garbė tebūne viešpačiui ir tavo sūnui su dvasia, apdovanojusiems tave šventumo dydžio dovana. Amen. Visa gražiesi tu, Marija, gimtosios nuodėmės nepaliesta. Visa graži esi, tu Marija, gimtosios nuodėmės nepaliesta. Džiaugiausi, kai buvo man pasakyta, į viešpaties namus keliaukim. Štai jau kėlėme koją tavo vartose Jeruzalė stojom. Jeruzalė pastatyta lyg miestas, tvirtai sujungtas į vieną. Kopia jie gentis, viešpaties gentis, kaip įsakyta Izraeliui, kad padėkotų viešpaties vardui. Ten pastatyti teismo sostai, Dovido namų sostai. Melskitės už Jeruzalę gerovę, tave pamėlė saugus tebūna. Tebūna palaima tarp tavo sienų, o tavo tvirtovėse ramybė. Savo giminių ir bičiulių labui sakysiu, tebūna tavyje ramybė. Dėl viešpaties mūsų Dievo buveinės, ieškosiu to, kas tau gera. Garbė Dievo Tėvo Sūnui Šventai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Visa graži esi tu, Marija, gimtosios nuodėmės nepaliesta. Tu Izraelio garbė, tu Izraelio džiaugsmą, tu nuostabi, mūsų tautos šlovė. Tu Izraelio garbė, tu Izraelio džiaugsmas, tu nuostabi, mūsų tautos šlovė. Jei viešpat namų nestato, statytojai veltui triūsia. Jei viešpat nesaugo miesto, veltui būdi sargyba. Tuščia jums keltis prieš aušrą ir lygi iš naktų triūsti, jums valgantiems sungiai užpelnyta duona. Ką viešpas pamilo, tuo pasirūpina, jam bemiegant. Vaikai iš tikrųjų viešpaties dovis, palaiminimas įščių vaisius. Taip kaip strėlės galiūno rankoj, sūnus jaunystėje žmogui užkime. Laimingas, kuriam pilna jų strėlinė, jis niekada nebus nugalėtas, kai susikirs su priešų vartuos. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai jau pradžia dabar per amžius, amen. Tu Izraelio garbė, tu Izraelio džiaugsmas, tu nuostabi mūsų tautos šlovė. Tavo drabužiai baldi kaip sniegas, o tavo veidas kaip saulė. Tavo drabužiai baldi kaip sniegas, o tavo veidas kaip saulė. Garbė Dievui, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus Tėvui, kuris palaimino mus Kristuje, visokeriopą dvasinę palaimą danguje. Mūsų ištrinkdamas jėmė prieš pasaulio sukūrimą, kad būtume šventi ir nesutepti jo akivaizdoje. Iš grinos meilės savo valios nutarimo. Jis iš anksto paskyrė mus per Jėzų Kristų. Tapti jie mysonį savo malonės kilnumo šloviai. Jei jis apipinė mus dėl mylimojo, kuriame jis krauju, turime atpirkimą ir nuodėmės gausa, nuodėmio atleidimą. Jis dosniai apdovanojo mus savo dovanas, savo malonės su vyriopu išmintim ir išmanimu. Paskelbdamas mums savo valios paslaptį, kaip jis panorėjo jame nutarti iš anksto. Amžių pilnatvėje atėjus.
Visa, kas yra danguje ir žemėje, iš naujo tartum galvoje suvienyti Kristuje. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip pradžia dabar susiraužius, amen. Tavo drabužiai balti kaip sniegas, o tavo veidas kaip saulė. Kur buvo apstu nuodėmės, ten dar apstesnė tapo malonė, kad kaip nuodėmė viešpatavo mirtimi, taip malonė viešpatavo teisumo amžinajam gyvenimui. Per mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Tada žinosiu, jog tu mane myli. Mano priešui neleisi manęs nugalėti. Jog tu mane myli. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Tada žinosiu, jog tu mane myli. Sveika Marija, malonės pilnoji viešpats tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirta tavo įsčių vaisius Jėzus. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji viešpa su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo iščių vaisius. Aleliuja. Mano siela šlovina viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvelgė savo nalankę tarnaitę. Štai nuo dabar palaiminta, mane vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visagalis ir šventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą, tiems, kurie jo klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir išskleido iš didžios širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sostų ir išaukština nuolankiuosius. Alkstančius galybėmis apdovanoja, turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kai buvo žadėjęs mūsų protėviams Abraomui ir jo palikuonims per amžius. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžia dabar visada ir per amžius, amen. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirta savo iščių vaisius. Aleliuja. Šlovinkime visagalį Dievą Tėvą, kuris panorėjo, kad visos kartos aukštintų jo sūnaus motiną ir nuolankiai jį maldaukime. Te užtariamus malonės pilnoji. Te užtariamus malonės pilnoji. Dieve stebuklų teikėjau, tu nekalčiausiai mergelė Marija su kūnu ir siela paėmė į Kristaus dangiškąją garbę. Kreip į šią garbę savo vaikų širdis. Te užtariamus malonės pilnoji. Tu mums padovanojai motiną Mariją. Jei užtariant, gydyk ligonius, guosk liūdinčius, suteik malonę nusidėjėliams, o visiems išganimą bei ramybę. Te užtariamus malonės pilnoji. Tu mums padovanojai Mariją, gailestingumo motiną, visiems, kam gresia pavojus, leisk patirti jos motinišką meilę. Te užtariamus malonės pilnoji. Tu norėjai, kad Marija būtų šeimos motina Jėzaus ir Jozapo namuose. Jei užtariant, padėk visoms motinoms puoselėti šeimuose meilę ir šventumą. Te užtariamus malonės pilnoji. Tu, Marija, vainikavai kaip dangaus karalienė. Tegul mirusieji tavo karalystėje su šventųjų būriais džiaugiasi per amžius. Te užtariamus malonės pilnoji. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmenės prašymus ir maldavimus Dievui. Te užtariamus malonės pilnoji. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas. Teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok man šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Dieve švenčiausias mergelės Marijos nekaltojo prasidėjimo, tu parengiai tinkamą būstą savo sūnui, kaip dėl būsimos tavo sūnaus mirties nuopelnų ją apsaugojai nuo bet kokios dėmės. Taip ir mums su jos užtariamiems leisk ateiti pas tave tyromis širdimis. Prašom ir mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia gyveni ir išpatauji per amžius. Viešpats mūsų palaiminas, jis tavo nuo visokio blogio ir tu nuo vidamišnio gyvenimą. Amen.